Filmuoji jau? Jau, jau, jau. Varom. Ten. Kokia filmašina mūsų? Ten. Iš gatvės pusės. Labas, draugai. Matot, blogas oras. Blogos nuotaikos. Ir galvoju, kom čia pasiskusti. Iš tikrųjų, mano video nebe tai, kaip visada. Bet iš tikrųjų, labai... Matau mašiną. Labai... Mane labai dažnai klausia, jūs klausiat, mano žiūrovai, kokia mano filosofija, tam, kom aš tikiu, kur aš einu, kodėl yra tai kaip yra. O palauk, išvežiuos statukas. Aha, gerai. Ir pasitrauk, nes jis čia bijos. Gal, nors prancūzai nemanau, kad bijo, ar monakiečiai. A, taip, aš esu Evgenijus, dabar esu Monake, VRC, World Rally. Jeigu jūs tai žinote, kas tai yra, bet, nu, toks pakankamai žymus dalykas, bet svarbiausia tai, kad jame dalyvauja lietuvis. Tai yra garsinam Lietuvą per visą pasaulį, jau rašo apie Deividą Jocių, rašo Vokietiją, Japoniją, Prancūziją, transliuoja įvairūs televizijos kanalai. Tas yra džiugu, tas yra smagu, kodėl? Nes apie mūsų Lietuvą sužino. Bet manau, kad šis video galbūt galėtų būti toks kitoks. Žinot, mes pavadinimo šiam video sugalvosime, apie ką aš kalbėjau, tai yra natūraliai. Mes dabar važiuosim į Monaką, važiuosim prie Princo Alberto namų, kur Deividas Jocius atvyks ir finišuos ir davažiuos visus etapus. Etapas tai yra greičio rožas, kuris davažiuos, tai yra turbūt, žiūrėkit, dar nedavažiavo, bet aš jau taip siunčiu, kad jis atvažiuos, davažiuos, finišuos ir mes jį pasveikinsim ir plosim. Sveikinam. Yra labai smagu. Smagu prie to prisijungti, smagu tame dalyvauti, smagu tam vadovauti, tai yra jėga. Bet, žinot, visi tai mano prenumeratoriai pripratė prie tai, kad aš duodu dabar tokių tiemų mąstymą. Bet vis tik tai, kas domina jūs, kas domina mane? Manau, kad mano filosofija. Ir iš tikrųjų, gal pašnekam per rimtai apie mano filosofiją, apie filosofiją tokių žmonių, kaip dabar aš, kodėl aš taip elgiuosi, kodėl aš taip rinkuosi tą aplinką, kodėl esu čia, kodėl aš nesiskundžiu, kaip blogai gyventi, kodėl aš sakau, einam kažkur kai aukščiau, apie tai galim pakalbėti, bet davai dedam lagaminą, gerai? Draugai, būkit su mumis. Būkit su manimi, kol mane filmuoja, aš susidėsiu viską. O. Tai yra. Tai yra tai, ką mes darom, veikiam dabar. Ir matot, kas yra filosofija? Filosofija yra toks dalykas, kurio iš jūsų negali niekas atimti. Žinot, kodėl esu Deividu Jocium? Ar, nu, tikrai nedaug yra žmonių, bet jūsų nepažįsta, tai nėra prasmės kalbėti apie kitas pavardės ar vardus, bet kodėl esu tokiais kaip Deividas? Matot, nes, matot, kodėl? Nes jie turi filosofiją. Sakykime, jie turi tikėjimą, jie turi motivaciją, tai labai taip abstraktu. Ką reiškia abstraktu? Jų tikėjimas, jų požiūris į gyvenimą abstraktu. Jų požiūris į gyvenimą, jų norai, jų siekiai, jų tikslai. Štai kas mane veža. Manau, kad aš irgi toks esu. Bet ta filosofija, tai yra tai, kas iš mūsų netims. Deividas patyrė, nu, tikrai sunkią avariją. Ir kas matė, daktarai sakė, tu niekada nevairuosi. Tai buvo tik prieš 3 mėnesius. Aš tiesiog išpratėjau, kai aš pagalvoju apie tokius žmonės kaip Deividas. Apie kaip Nik Vujičius. Ar tos žmonės, kurie patyrė, nepasidavė. Ir ne tik nepasidavė, juos tai padaro stipresniais. Va, kas įdomu. Kodėl? Nes jie turi filosofiją. Kas yra filosofija? Pagalvojom, kas yra filosofija? Kiek mes turim šiek tiek laiko, ne? Filosofija tai, kad tu, kaip tu reaguoji įvykius, kaip tu supranti gyvenimą, kaip tu sprendi problemas, iš esmės, koks tu esi. Yra filosofija žmonių,
viskas blogai. Viskas man trukdo būti laimingu, sėkmingu, sveiku, turtingu ir taip toliau. Trukdo, viskas yra trukdo, tai yra filosofija. Yra žmonės, kurie, kaip pas Deividą, lūžo 7 pirštai. Nedėsiu dabar nuotraukos, nes turbūt... Tai internete gali rasti. Nu, norėsit raskite, jo, vėlos, susmaikstytos, keurai, be narkozės išiminėjo. Tai yra nu, nerealu su tom rankom, su savo žmona. Nuostabi žmona turi nuostabią sūnų, vaiką, ne? Tai skrisdavo su tom rankom derinti susitikimus su ten Wilsonu, pavyzdžiui, Fordo vadovu dėl lentynių. Derino tą Monte Carlo ralio dalyvavimą, sponsoriai, kontaktai ir taip toliau. Tai yra, kitas žmogus galėtų strese ir kentėtų, sakytų, taigi aš, pažiūrėkite, kaip man kentėjau, pažiūrėkite, kaip aš kenčiu. Nes aš niekada negirdėjau iš jo tokio žodžio. Kodėl esu šalia, kodėl esu su jo, būtent todėl. Ir žinokit, kaip aš kažką nors pasiskūsiu, arba skūsiu, duokit man per veidą. Nes aš tą, ką matęs gyvenime, na, aišku, man teko irgi daug ką patirti. Bet yra kosmosas. Todėl, kad iš jūsų galima atimti sveikatą, iš jūsų galima atimti pinigus, iš jūsų galima atimti žmonės, aplinką, sakykime, šeimą, ne, susiskirti, gali bankrutuoti. Bet filosofija, tas gyvenimo supratimas, tas gyvenimo požiūris, tas gyvenimo ėjimas kažkur, neatimsi niekas. Bet kad jį turėti, reikia jį suformuoti. Ir va čia atsiranda mokytojai, knygos, aplinka. Pagalvokite, nu, kaip iš manęs atimti kažką, nu, dabar aš ten, nežinau, Monte Carle, po mėnesių, tarkim, nežinau, ale, kažkas atsitiko krizė, aš ten, nežinau, važiuoju su troleibusu, bet suprantat, kad aš kai vėl grįšiu ten ir būsiu vėl ten, tarkim, nežinau, gyvensiu gražiai, gyvensiu gerai ir vėl kursiu darysiu. Kodėl? Nes aš turiu tą, ką iš manęs niekas netinka. Draugai, čia video nesibaigė, mes įdomi mašiną važiuojame į Monaką, bet aš galiu padėti jums. Gali jūs padėti kiti, aš pasakysiu, tarp kitko bus gera tema video. Kaip sukurta filosofija, ne? Bet faktas, kad turėkit filosofiją, tai yra didžiausia rekomendacija iš manęs, iš Evgenijos, kad turėkite savo filosofiją, netikėjimą, ne viltį, netiksą, ne. Filosofija, tai yra gyvenimo supratimą, nes jis jums tarnaus visą laiką, jis tarnaus jums visada. Gerai, mes gal judam? Parom jums. Kas ką pasakysiu? Koncepcija gyvenimo. Užsisegęs. Šiaip diržas, pavyzdžiui, ne? Kažkas mane pakomentavo, kad aš važiuoju neužsisegęs diržą. Draugai, jeigu jūs norėsite būti faini, norėsite būti geri, norėsite būti tokie, kaip ir reikalingi kitiem, kelias į nieko. Patikėkit, darykit, ką norite. Tai be abejo, nu, tai neturi traumuoti žmonių, bet jeigu jums sakys, kaip jūs turite apsirengti, ar jeigu jūs su tą sportinę aprangą, treningų vadinam, ar jūs čia ne guru, arba... Jūs kentiesit visą gyvenimą, nes jūs bandysite būti ne savimi. Būkit savimi. Nes savimi būti reikia turėti jėgos. Jėgos. Mes čia suparkuosim. Taigi, filosofija. Kas yra filosofija? Pirmas dalykas. Kas yra filosofija? Parodyk technologijas. Man visada patinka, prižiūrėkite. Matėt? Filmuoji? Ne, ne. Na va, matot, kaip mašina, žiūrėkit, kaip... Kaip nesudėtinga vairuoti, kai tu tokio... Dievinu tos žmonės, kurie tai sukūrė. Dievinu. Jie realiai keičia mano gyvenimą. Jie nežada man kažko. Jie nesako, kad va, jeigu tu 45 metus mokėsi pensiją, tai tu po to, kada nors gyvensi gerai. Taigi, filosofija. Kaip kūrimo filosofija? Pirmas dalykas. Jūs neturite įtikėti niekada niekom. Niekada. Manim taip pat. Aš visą tai sakau. Jūs turite žiūrėti į gyvenimo kūrimą. Gyvenimo kūrimo filosofija, ta tokia samprata, kaip į supermarketas, kaip į salotos. Labai gerai skamba. O tu mums atėjai adresą, ne? Ne. Nu, tai aš kažkumalis. Tiesiai važiuok, nusileisi pakrantę, aplenksim šitą nuostabų Porsche ir bus viskas gerai. Ir supermarketas yra taip, jūs ateinate į supermarketą arba atėjate parduotuvę, jūs renkatės, iš ko bus šiandien pas mane salotos. Nu, maistas, ką aš valgysiu šiandien, skaniai, faktas. Kaip jūs valgysit skaniai? Sveikai, skaniai, nežinau, kaip tik norite. Tai jūs renkatės daug ingredientų. Iš tų ingredientų susidaro tas jums skaniai. Taigi, nu, logiška. Pas mus kažkodėl tai, čia aš, nu, ne kažkodėl tai, aš žinau, kad man irgi būtų apsimoka
ir energetiškai, ir finansiškai, ir taip, kad tik tai aš būčiau jūsų guru. Bet man niekas negali pasakyti, niekas. Aš niekam net sukomentuoti negali, ne tai, kad tai veida. Kad aš esu, nesakau, kad mokinkitės pas kitus, yra kitų nustabių žmonių, taip toliau. Ką parekomenduot, nu jau patys rinkitės, supermarketas, nu ką parekomenduot. Aš galiu tik pasakyti, ką aš, iš ko aš mokinuosi, iš ko aš bendrauju, tik tai taip. Bet principinis dalykas tai yra, būtinai jūsų turi tas maistas sudaryti iš daug ingredientų. Jeigu jūs valgysite tik obuolius, ant kiek jie nebūtų sveiki, geri, ekologiški, nu jūs nemanau, kad išgyvensit. Taip pat ir filosofija. Jis turi sudaryti su daug aspektų. Jie turi būti sinergetiška. Jūs atinat sakot, o man patinka filosofija Eugenijaus, o dabar patinka filosofija, nežinau, ten Aristotelio, o paskui gal Platono, šiek tiek Senekos, šiek tiek galbūt Nyčės, o dabar nori Tony Robinsono, paskui nori Bado Šiferio, paskui nori Grant Cardone apie biznį, o po to nori Brian Tracy kaip savo kurti ten, nežinau, ateities planus. Puiku. Mhm. Puiku. Tinka. Bus geras salotas, bus geras maistas. Tai va taip pat kūrėma. Todėl mano irgi taip pat tam, kad man ateitų mano asmeninės mintis, mano asmeninė patirtis, mano asmeniniai metodikos, ką aš dalinuosiu, aš turėjau tai viską praeiti sužinoti. Todėl taip kūrėma. Toliau, labai geras dalykas yra va taip būti įrodyti. Man visi sako, tarkim, nu, aš dabar pasakysiu taip, girdis nesigird, pasakot nepasakot. Žiūrėkite, yra tas marketingas vadinamas. Šilta, ne? Super oras. Yra marketingas. Kas yra marketingas? Pasakykit man. Tai yra rusiškas labai geras žodis, pontai. Nu tai yra, nežinau, kaip čia lietuviškai pasakyti. Tai įsimaivimas. Nu įsimaivimas, nu jo, galbūt nėra. Pasirodymas. Ne. Tu nori pasirodyti. Pontai reiškia irgi. Nu bet žinot, kaip būna toks puikuojasi, va, pasipuikuoti. Bet čia yra taip. Reikia, jūs turite suprasti. Parodyti tik savo gerasias pusės. Tai yra santykius ir problema numeris vienas. Nes ką mes darome per pirmus, antrus metus, mes tokie fainiai, mes tokie atsakingi, mes tokie mielus, mes kavą nešam į lovą, bet kokie mes esam iš tikrųjų, mes kada jau pavarstam apsimesti, mes parodom tikrą veiderį, santykiam galas. Gerai, klausimus, pertrauksiu. Tu esi vedęs, ane? Jo, esi vedęs, tai tu irgi pirmus ten jūsų pažinties mėlis rodėsi, koks tai geras esi? Draugai, va tarp kitko, va aš ilgi laukiu praeiti tą patirtį, vesti, pragyventi. Ir tada aš nusprendžiau, kad aš vertas kurti mokymus apie santykius. Faktas, nu faktas, ne, nu gerai, ne faktas. Mano nuomonė, kad ne visi, kas vedė, gali vesti mokymus, nes yra, nu, labai. Bet, nu jo, aš santykių kursą pristatysiu sausio vasario 7 dieną. Prieš mokymus dieną ir mano žmonai galės užduoti klausimą, kaip susitvarkyti su tokiu kaip aš. Galės užduoti, aš manau, kad jinai sutiks, bent į porą pamokų ateiti ir atsakyti jūsų klausimus. Čia, kodėl tai išmišė kažką šiek tiek pasakoja? Gerai, nesvarbu. Esmė tokia, kad jūs galite rinktis filosofiją. Mano filosofija būti absoliučiai atviru. Man skauda, aš sakau, kad man skauda, aš neapsimetu. Man džiugu, aš džiaugiuosi. Man nepatinka, aš sakau, nepatinka. Daugelis žmonių tai nepatinka. Tai mes važiuojam kur? Tiesi. Daugelis žmonių tai nepatinka. Visiškai nepatinka. Absoliučiai, nes jie mėgsta apsimetimą, mėgsta, sako, tu jūsų įvaizdis mano akise krito. Įvaizdis, apibūdinkit įvaizdį. Tai yra apsimetimas. Įvaizdis yra apsimetimas. Ten. Tunelio linko. Todėl, draugai, čia toks gal šiek tiek iš konteksto, galbūt čia laisva forma, bet kol važiuojame, išnaudojam tą laiką. Taigi, grįžtam. Toliau. Noriu tokių gairių jums gal duoti, bet tiesiog nesakyti jums, kas daryti, bet kad jūs, va, o, labai gerai. Žinot, kas yra mano filosofija? Mano filosofija, pirmas dalykas, nėra nieko, ko aš negaliu pasiekti. Įrodymas tai, nu, manau, šiais metais tikrai čia gyvensiu, bet principinis dalykas tai yra projektai dydžio, kur aš einu. Ja? Ir mano, kaip prognozė pasitvirtina, mano filosofija, tai va, tada aš galiu kažką pasakyti, mokinti. O tik tada. Jūs turite būti labai atidus. Nes tai, kas jūs supa, tai, kas jūs formuoja, tai yra ir aplinka. Ir tai, ką jūs skaito, tai, ką jūs mato, tai, ką jūs, su ko jūs bendraujat, su ko jūs komunikuojat, tai viskas jau jūsų formavo ir formuoja toliau, jeigu jūs nekeičiat. Todėl mes einam turbūt gal irgi prie to, kodėl aš čia, nes tų žmonių filosofija, tų žmonių mąstymas, jų tikslai atitinka mano. Tačiau tai labai svarbu. Dabar žiūrėkite, kokį įdomų dalyką pasakysiu. Žmonės būna kaip mūzės ir kaip bitės.
čia yra irgi mano mokytojo Janovskio tokia labai, nu, ne tik jo, bet iš jo aš dažniausiai tai išgirstu, labai man patinka. Žmonės yra musės arba bitės. Yra žmonės, kurie limpa, skrenda, šneka, kaifuoja nuo kakių. Nuo kakių, nu, nuo še. Yra žmonės kaip bitės, kurie reikalingas medus. Jis sako, medus, nerealiai. Tai medus tai yra tai, kas gerai. Pozityvų, kūrybiška, davai, darom, judam, prieki, ne? O tai yra žmonės, sako, wow, jėga. Yra žmonės, kurie, sako, kaip blogai, kokia kančia, ten kaip sudėtinga, viskas nesąmonė, bla, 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 bla. Nu, o tokie. Yra tokie žmonės. Kokie jūs? Kokie jūs, draugai? Kokie jūs? Būtų gerai surast parkavimą, ne? Kažkokiais būdais. Kokie jūs? Hm? Tai statom prie Club de Monaco. Ai, nu prie automobilių, ne? Galim sakyti. Šitą driver ir viską, žinai. Tai, suprantat, toks, vat, koks aš esu. Sakyčiau, kad pas ne 100% medus, čia aš nekalbu pozityviai. Ne, aš nebuvau realiai. Davidas Jodas dabar važiuoja. Jau jisai už valandos bus vienašos. Monte Carlo rally. Nu, nerealiai, nes praeitą kartą, praeitais metais važiavo, dėja, antrą dieną ten vyko avarija ir viskas, ralis pasibaigė. Nu, ką, sukam dar ratą, ne, kažkur? Jei, tai kaip gal aną kartą, kaip šitą ten esu. Arba grįžtum tada, kurį te buvom. Ten pastatys, sakai, ne? Prancūzai gal fainiai, geros nuotaikos, saulė šviečia, ir vieną dieną. Va, reikia elektrinį, ne, Tesla, va, parkavimas nemokamai, tave pakrauna energiją. Norėsiu taip sakyti, žinot, tokia bravūra, žinai. Nebūkit kaip musės, būkit kaip bitės, draugai, būkit savimi. Nu, kol kas nepavyksta būti bitė, nu nepavyksta, nu norisi matyti kakį, visur viskas blogai, oras blogas, ten rūsalai pola, nu būkit savimi, bet pripažinkit savo. Pripažinkit, kad dabar kol kas mano filosofija netinkama, nes aš vykstu, aš kenčiu, man neužtenka mokesčių, ten sumokėti pinigų, uždarbio, nežinau kur einu, nepatenkite savimi, nemyliu savęs, viskas ok. Bet geriau taip, ir ta tiesa, negu, sakyti, ne, nieko tokio, aš tai nesu blogas. Nu, kaip ta šūdmusė, kaip jinai elgiasi, kaip jinai, ką jinai daro. Jinai gi sako normaliai, visur, normalu, visur še. Tai čia, o ką, va še? Ką aš čia meloju? Ne, ką aš meloju? Taigi va, aš jį neapsimetu. Aš realistė mūsė. Šūdmusė realistė. Bet dėja, pasaulis turi visko. Pasaulis turi visko. Jis turi visko, ir jis turi še, ir jis turi medaus, jis turi daug visko. Ok, dabar kitas klausimas. Visiems tiem, jau dabar jau toks kaip įvadas, švelnusis įvadas nuo Evgenijos baigėsi. Ir dabar prasidės rimtesni dalykai. Taigi, draugai, ar jūs norite augti ir progresuoti? Klausimas, sakyčiau, paprastas, bet iš tikrųjų sudėtingas. Dabar kaip suprasti? Kas yra ta komforto zona? Komforto zona, žinot, kodėl aš čia manakė? To, kad tai yra kitas lygis, kitas levelis. Čia yra sudėtingai, čia yra sunku, ten, kur aš esu, ten yra komfortiška, aš viską suprantu, viską pas mane sutvarkyta gerai gyvenime, Lietuvoje gyvenu, viskas fainai, viskas kokybiška, viskas gerai, viskas super. Bet aš ateinu čia ir aš nieko nesuprantu, aš nieko nemoku, aš esu niekas, bet yra kitas lygis. Ir va čia, žiūrėkit, draugai, va kiti būna, pradeda verslą, pavyzdžiui, nu dirba samdomą darbą, ne, tarkim, sako, nori verslą, jie atėnė tą verslą, nieko nesupranta, jie daro tūkstančius laikus, bet natūralu, nes tai yra kitas visiškai levelis, kitas visiškai lygis, visiškai kitas lygis. Čia kaip visada, ne, gerai, kad anksčiau išvažiavom, čia yra ilga istorija. Čia yra absoliučiai visiškas kitas, nežinau, gyvenimas. Kuriame jūs esat niekas, jūs nieko nemokat, nieko nesuprantat, ir va čia yra ta sunkiausia dalis, kurie nepraeina žmonės. Jie sako, nieko savo, aš galvoju verslas ir toliau. Taip ir aš matau, aš kažkai ten patrolinu, nu, be vardų pavardžių, bet patrolinu verslininkus, kurie išėjo iš samdomo darbo tam, kad sukurti verslą, dirbti dar daugiau.
Ir jie ten pakimba visą gyvenimą, bet tai dirba, tai sako, tai kam tau tas verslas, kai tu eini taip pat į darbą su to kostiumu, į tą patį ofisą, ir tu dirbi dar daugiau, nes dar šeštadienį, sekmadienį, ir išvažiuoji su šeima, įsijungi telefoną ir gaudai Wi-Fi'ų, o dieve mano, kur, kaip čia dabar man čia taskus, ir grįžti į darbą po 2 savaičių, iš kur nors jau savo išdrysės, pirmą kartą per 5 ten, nežinau, metus įskristi į kokią nors tolimesnę kelionę. Grįžti ten pusė išėję, pusė susipykę iš darbuotojų, galvo, o dieve mano, man, a, baisu, liūdna, liūdna, kai žmonės to turi suprasti, draugai, tai turi suprasti. Produktuvė visai nebloga, ar kitą apsipirkti, ne? Žiūrėkit, šiandien iš tikrųjų mane girdės turbūt, ne, kažką kalbu, bet užykis ciklas. Tai, šiandien pagavau save, kad aš irgi sustoju, ne tai, kad sustoju, bet liovius, nusipirkau džipą, jisai kainuoja brangiai, jisai fainas, jisai naujas, ten kažkokiam, man labai čia mėgsta patrolinti kiti, oi, čia paprastam žmogui, kas yra paprastas žmogus, čia pasirinkimas, draugai, suprantat, kad paprastas žmogus yra pasirinkimas, ypatingas žmogus yra pasirinkimas, pasakykit man, dabar tarkim yra daugybė žvaigždžių, neminėsiu kas. Tu žvaigždės jos dėl ko? Dėl ko jos, kad jos išrado internetą, jos išrado Skype'ą, ir jeigu jie mirs, mes pasaulis kažką praras. Ne, jie žvaigždės dėl to, kad jie žvaigždės. Jie, nu, iš esmės, nu, taip yra, taip suformuota mūsų aplinka. Tai dėl ypatingas, ar aš esu ar ne, tai aš pas nusprendžiu. Čia, aišku, yra labai daug tokių psichologinių dalykų, ką žmogus supranta, kiek jau svarbi kitų nuomonė, jeigu svarbi nuomonė, jis niekada niekur nenueis, nes reikės būti visiems gerų, reikės būti visiems gerų, visiems fainų, tai yra neįmanoma, tai kelias į niekur, žinom, vaikščiom, gal į policijos vietą pasakyti. Čia policininkai draugiški. Taigi, todėl, okei. Mūsų jis pakalbėjo jokingai, arba ne? Toliau, gerai, galbūt tai pabaigai, nežinau, kad čia bus, nu, čia yra minusas tas, nu, kol čia negyveni, neturi pažyminio parkavimo, nesusikūriau savo dar tos komforto zonos, nors gal jau laikas būtų ir mašiną kokią atsivaryti, nusipirti su Monako numeriais ir taip toliau, bet žinot, koks yra svarbus dalykas, pasakysiu, nu, dabaigsiu tą frazę, gal pračiau va to variuko, ne, tiek to mažiau. Supratau, kad aš nustoju aukti. Aš norėjau ten, tarkim, Lamborghini, Ferrari, žmonai gal kokie ten nusipirta Marsą, kokį kabrą, ne? Ir aš supratau, kad taip kažkaip susiformavom, žmona važinėjo su BMW, aš važinėjo su Range'u, viskas kaip ir fainai, viskas komfortiška, ir supratau, kad aš nebeaugau, aš jau taip pasenau. Aš pasenau, aš nebeinu toliau. Kodėl aš kažkada, jeigu norėjau Ferrari arba Lamborghini, ar dar kažkokio tai modelio, kodėl aš nusprendžiau, kad a, jau man ten KM3, taigi gerai džipas kažkoks, taigi fainas, taigi brangus, taigi taip toliau. Kodėl? Kodėl? Ir supratau, kad tai yra klaida ir tikiuosi, aš nusprendžiu irgi taip pat nuėjai. Galbūt ten tas Ferraris ar ten Lamborghinis, aš jį ten pavažinėsiu, suprasiu, kad yra nesąmonė, kaip sako pas mus, ne, liaudiškai. Kad jisai, nu, čia nežinau, ar jis gali būti nesąmonė, nes jau saulė, žiema, saulė plus 15. Nastabus oras visą laiką, pastoviai, praktiškai. Todėl, žinokit, draugai, neišduokit savo idėjos, neišduokit savo svajonės. Aš manau, kad paskui jūs negalėsite atleisti, kad nepabandė. Taip, jūs galėsite paskui pasakyti, kad tai ne man, nereikėjo, man gal smagiau Lietuvoje gyventi, pagyveno Monake 5 metus, turėjo Lamborghini, Ferrari, jachtą, bet supratau, kad tai ne man, bet padarykit tai. Nes kitaip jūs negalėsite savo atleisto. Jūs negalėsite atleisti savo to, nesakysite, kad tai yra, nu, tai yra kažkas svajonė, tai yra kažkas dar, ne, ir taip toliau, taip toliau. Nu, mes va ten eisim, bet kaip dabar rasti tą parkavimą, aš aišku, va ten kada policija saugia. Gerai, dar viena paskutinė tema, tema. Aš noriu tą temą pasakyti, dabar galvoju. Telefone kažkas buvo paklausęs, aš klausim ir aš jį prisimenu. A, supratau. Prisimenu. Labai įdomiai. Nu, mane paklausė, aišku, nesakysiu ko, bet aš atsakysiu jums taip. Mes dažnai nežinom, aš tą kartuoju ir kas to nemokinasi, žino tai. Mes labai dažnai nežinom, ko nežinom.
pagaukite idėją, čia labai rimtas ir stiprus dalykas. Nu, ašgi negaliu žinoti to, ko aš nežinau. Dabar ateina pas mane mokintis, jis sako, nu kaip ir aš normalus žmogus, pas mane šeima, pas mane nu, kažkoks tai uždarbis, pas mane tai, nu, sveikata, tam tikra ir taip toliau. Nu kaip ir, nu ašgi žmogus, nu viskas ok pas mane. Ir aš rodau, čia. O! Aš nežinojau, kad tai viskas pas mane, nu ne tai kad blogai. Aha, pila, ne? Važiuom gal ten, kad bandom, bet ten lygatvės. Aš nežinojau. Supranta, draugai? Aš nežinojau, bet aš pasakydamas jam tą iš aukštesnio, sakykime, lygio, iš savo kaip suvokimo lygio, aš atleidžiu jam tai, ką jis nežino ir jis tai gali pakeisti ir pakoreguoti. Draugai, suprantat, kaip yra fainai? Tai yra gi fantastika. Tai yra fantastika, nes aš kiekvieną dieną ieško, ko aš nežinau. Bet mus kažkodėl tai mokina, arba gal nemokina, gal mes patys, aišku, be abejo pasirinkam tokį dalyką, kad mes sakom, o, aš taip pat galvoju, o, aš taip pat mastau, o, man šitas patinka, knyga, o, aš va toks pat. Bet taigi tai nėra tai, kas mus lavina, tai nėra tai, kas mus veda į priekį. Todėl ir mano užduotis, ir visų kitų, kaip aš sakau, mokinkitės ne tik iš manęs vieną, mokinkitės iš tų žmonių, kurie eina į priekį, prognozuoja savo kelią, laikosi jo, pasiekia, ką pasako, nesididžiuoja, kiek jisai ten negaldų bankruotų turėjo, nes pas mus net yra toks, aš vadinu, blogasis marketingas, turbūt šūd marketingas. Nu, gal kaip taip galima pasakyti. Palaukti, nu dabar tada atgal, ne? Aš jau negaliu. O jis sako, o dieve, aš tokio patyriu nesėkime ir tos mūsės skrenda prie to šar, sako, važiak, ir jam blogai, ir jam skaudu. Nu, aš nenoriu iš tokio mokintis. Aš nenoriu, aš suprantu, kad mes neišvengiamai turėsime problemų, klaidų, vat kaip apie tą patį Deivido Jocio, ten sulužo rankos, sudaužė mašiną. Nu, suprantama, bet kam siekti ir mokintis iš to, kuriam nesiseka, kodėl, gal geriau pasijausti? Taigi absurdas. Taip, reikia iš tų, kurie juda į priekį, todėl mes, nu, mes, gerai, aš rinkuosi mokintis iš tų žmonių, kurie, taip, mes visi patiriam nesėkmę, absoliučiai, bet mes nefokusuojamės jas, mes nepasakojam, mes nesididžiuojam, kokia mes kieti. Kaip man stipriai nepasisekė, kaip aš buvau LNK laidoje ar kažkur, ne. Koks pas mane didelis bankrotas, aš žvaigždė dėl problemų. Ne dėl sėkmės, dėl problemų, nu kosmos. Tai va, prie Merso kalka. Tai aš vat galvoju kažkaip, žinai, šone gal taip prisiparkinti. Tai ką, draugai, viskas, mes jau kaip ir jau prie vietos, tai manau, nu tiesiog, mane čia paprašė Virginijus ir jūsų klausimai, viskas gyvai tikra, viskas mes lekiam pasitikti lietuvių lenktynininką Deividą Jocio, kuris tikrai padarė didelį žygį, prieš tais mėnesius turėdamas tokias problemas ir dabar, tai čia, viršūnės, tai yra stipru. Tai įkvepia, tai motyvuoja, prie tokių žmonių norisi būti. Taigi, prisijungite ir jūs. Prie mūsų, prie tokių kaip mes. Okay.